žiauri tikrovė. 15 valandų ir 5 minutės Lietuvoje, kaip ir įprasta penktadieniais pulso eteryje, laida apie mus lietuvius, mes ją tai pristatome, žiauri tikrovė ir Aivaras Lileika, nepriklausomas istorijos tyrėjas ekspertas, pasakoja tikrai, na, daugelį turbūt naujieną ir įdomius dalykus būtent mūsų laidoje. Labą dieną, Aivarai. Labą dieną, klausytojai, labas, Erikai, labas visi. Iš tikrųjų, paskutinė laida apie tikėjimą, apie lietuvius ir Marijos žemę sulaukia ypatingai daug klausytojų, netgi ir Facebook'e įvairių vertinimų. Kas šiandien, kuo šiandien suintriguosi mus? Nu, visų pirma, pratesiant tą praėjusios laidos temą, galim pasakyti, kadangi jau daug kartų klausėsi, kad turbūt išmoko skaityti šventą įraštą visi klausytojai iš saulės, iš mėnesio, iš žvaigždžių, iš vandens, oro, ugnies, iš žemės, iš skruždžių, iš grybų visokiausių, pagaliau iš tų pačių žmonių. Kiekvienas mes esam tam šventajam rašte kaip raidė. Ir kiekviena raidė taip pat yra mūsų šypsena, mūsų laimės, mūsų džiaugsmai, mūsų nelaimės. Ir tai yra visa tai sudėjusi stebuklas akimirkoje, kurioje dabar esam ir kuriame gyvenimą kartu. Tai aš taip tikiuos, kad po sekančios laidos visi išmoko skaityti šventą įraštą. Ir galbūt dažniau skaitysim pagaliau tą šventą įraštą oro gurkšnėje, šypsenoje, o dabar klausytojai klausos, labas rytą žodyje. Ir be abejo, galbūt kai kurios sukrečia kai kurie žodžiai, bet, kaip pasakius, kaip kruša sukrečia. Tai kai kam tie žodžiai gali ir nepatikt žodis kruša, bet tai yra tai, kas, sakant, pavirsta vandens yra trys būviai, yra garų pavidalas, yra vandens skystas ir yra kietas ledas pavidalas. Tai tie trys yra nuolatinis kintamasis priklausomai nuo reiškinių gamtoje, nuo reiškinių galbūt galvoje taip pat, kur smegenys susideda didžiąją dalim iš vandens. Tai jeigu kam žodis kruša nepatinka, berods Facebook'e mačiau kažkam, tai žodis kruša nepatinka. Tai yra senas mūsų žodis. Lietuviškas. Taip, senas mūsų žodis, kuris surišta su vienu iš vandens būvių ir kai vanduo sušala ir nukrenta iš dangaus. Tai bet kuriuo atveju tai yra iš dangaus krentantis vanduo ir būkime dėkingi už tą vandenį, kuris krenta iš dangaus. Tai švenčiausia, ką gali duoti gamta, vanduo. O nešvenčiausia, ką žmogus gali duoti, šnapsas ir kiti dalykai, kur irgi pavirsta turbūt į vandenį, bet sulėdėjusiu vandenį, ko pasakoja žmonės ir po to kruša vienas kitam tas smegenis, taip sakant. Kai kam to žodis nepatinka, nu, bet ką padarysi, teks priprasti prie lietuvių kalbos ir reiškinių, kurie yra švento rašto sudedamosios dalys ir mokykime skaityti. Ir šiandien turbūt yra prieš paskutinę laidą šiais metais, sekanti laida bus paskutinę šiais metais ir nežinau, kiek šiandien tilpsiu, bet pabandysiu nuo Vytenio, galbūt iki Butigeidžio, iki Traidenio, galbūt iki Mindaugo laikų, pasieksime šiandien, nu nepasieksim, teks kitam kartui atidėti ir klausytojai. Jeigu manys, kad reikalingos tos laidos, galės kreiptis ir pabendrauti su Eriku, su Jo, aš jau po tų laidų iš tikrųjų istorijas irgi patapsiu. Bent jau, kaip sakant, sudominai tais dalykais. Beje, dar noriu priminti, kol nepradėjom, iš tikrųjų, kas nori pasiklausyti laidų, gali apsilankyti pulsas.lt ir nuo pat pirmų laidų rasti mūsų visus įrašus. Tikrai prašom prasisiųsti ir klausytis. Taip, galų pradėjom nuo 1994 berods metų ir pagaliau pasiekėm laikotarpį šiandien Vytenio laikotarpį pulsas.lt tinklapį yra visos sutalpintos laidos, taip kad klausykitės ir dalinkitės ir mokykite skaityti šventą įraštą iš šypsenų, iš nešypsenų, iš pykščio, iš džiaugsmo ir viso ko. O šiandien mes prieiname prie laikotarpio, kuriame gyveno Vytenis, spėjama Gedimino brolis arba ne brolis. Du variantai istorijai yra. Viename jis yra įvardinamas kaip brolis, o kitame įvardinamas kaip karalius, kuris nepaliko iš viso jokių tiesioginių ir palikonių ir mirė. Jo, Gediminas perėmė tą kitą Gediminaičių karališkąją liniją ir tai pasibaigė Butigeidžio, Skalmanto tiltas valdovų.
Tai Vytenis gimė grubiai tuo laikotarpiu, apie kurį šiandien galbūt taip tikiuos pabaigti tuo laikotarpiu. Tai yra 1260-1259 metai, kai įvyko Durbės mūšis ir tai įvyko tais metais, kai Mindaugas grįžo prie tėvų tikėjimo ir atsisakė sektantiškos katalikiškos karūnos, kurią tiesiog atsisakė. Tai vat būtent Durbės mūšio metu, ne metu, bet tame laikotarpė apie 1260-osius Vytenis ir gimė ir mirė jisai apie 1315-1316 metus, spėjama viename iš žygių, gynybinių žygių į Prūsiją, galbūt prie Christmemelio pilies. Ir tiesiog žuvo tikėtina mūšyje ir jo jau, sakykim, politikos linija, valstybingumo tą tiesią nekreivę vedė tęsė Gediminas. Tai apie Vytenį kalbėsim, Pukeviro, Butvido laikotarpį pradžiai, kuris buvo nuo 1293 iki 1315 iš 1316 metų, kuomet perėmė Gediminas. Ir aš tiesiog labai įdomų leidinį radau, 1904 metų, tai yra Jonas Šliūpas. Tiesiog paskaitysiu, kai yra užrašytas pasakojimas padavimas, kuris tiesiogiai siejama su Vyteniu, tai iš 1904 metų. Tai, ir Šliūpas primena tik tai, kad lietuviai padievino savo didžiavirius. Čia dabar aš jau papildysiu, nes didžiaviriai, kaip ir didmoteris, įkvepia ir parodo žmogaus galimybių ribas. Todėl didvyrių tas, sakykim, kultas, didmoterių svarba visuomeniai yra nepaprastai didelė, nes būtent tie žmonės parodo, kokios yra žmogiškosios galimybės ribos. Ir kaip tada, sakykime, prie pavojų, prie tų, tos ribos padidėja pavojų akivaizdoje. Ir todėl pas mus mokindavo, jis pagal padavimuose, pasakose, mes randam tos didvyrius, didmoteris, nes tai padėdavo tiems vaikams išmokti tos pavyzdžius atrasti, kurie jos įkvepia tokiems pat žygdarbiams, pavojų akivaizdoje. Todėl tai buvo svarbu, šiai dienai mes nebesimokinam apie tai, tai bėda didžiulė be abejo ir be abejo pasekmė matosi. Mes didvyrių, didmoterių nebeturim, mes turim didelį kiekį olelę mergaičių ir dar didesnį kiekį vyrų, kurie laksto paskui tų olelę mergaičių sijonus, pradedant Seimo nariais ir baigiant kitokiais tarnautais, tai pavadinkim šiai dienai valdininkai. Taigi, tuo metu tarptų didvyrių randame pasaka vieną padavimą, kuris yra apie Vytulį ir Algį. Tai galim sakyti, kad Algirdas yra vienas iš tų irgi kvepiančių pavyzdžių lietuvių tautai. Ir Vytulis, kurį galim tapatinti su Vyteniu. Tai aš dabar tą pasaką paskaitysiu, kuri užrašyta 1904 metais. Ir ta kalba 1904 metų. Šiek tiek truputį pataisiau kai kurios, bet kad suprasit. Vytulis, karžygys, žinys padievintas, kur žinojas praeitį, dabartį ir ateitį. Karaliai klausėsi jo patarmės, jis plaukė per marias nuo vieno iki kitam galui svieto, ant savo laivo greičiaus, negu kas kitas galėjo per Nemuną perplaukti. Šnekėjusi su Mėnuliu, atsiminkite, sūnaus Mėnulio. Daug žvaigždžių žinojo vardais, žirga turėjo juodį, ant kurio jodinėjo greičiau už visus vėjus. Kartais jis slapstydavosi savo žirgo galvoje, per vieną ausį jis ten įlyzdavo, per kitą išlyzdavo. Kad jis lankėsi pažinoma karalio, Vytulio žirgas apjodinėjo karaliaus kumelę. Tai padarė nešia čia lietuviškai dabar būtų. Ašva, taip pat stebuklinga, kaip ir jodys pats, bet dievai pabijoja, įdant veislė tokių arklių nepasiplatintų, uždengė jos dviem kalnais, kurie suvirto vienas ant kito. Vytulis nusiminęs pabėgo iš karališkų rūmų ir sugrįžo su kariuomenė nugalėti karalių, dievus. Po tuomi pačiu kalnu užtiko siaubūną Pūkį. Tai šiai dienai Pūkis, tuo metu dar tūkstantis buvo Slibinas, šiai dienai Slibinas, o to kalba Pūkis. Ir susirėmęs į pergalę, galiausiai susitaikė su tuo karalium, nes mat abudu mokėjo žiniauti.
Iš pasakos mes randame tą patį pūkį, kuris greičiausiai yra pūkevuras, tai yra jo tėvas, Vytenio. Atrandame visus jo netgi va, tą persikelimą per Nemuną, keliavimą į Prūsiją išvaduoti. Atrandame apie sąjungas kažkokias su karaliais ir įdomiausia tai, kad tas karalius greičiausiai buvo su totoriais arba su rusais surištas tuo metu. Ir be abejo randame, kad tai buvo karys. Karžygys. Ir tuo metu Lietuva buvo be abejo karinė valstybė pavirtusi, nes reikėjo gintis nuo sektantų katalikų. Nebijokim, aš kalbu tam istoriniam kontekste. Taigi, Vytenis gali būti tas pats ir legendinis Sutenis, pastatęs Utenos pilį. Ta prasme, Utenos pilis buvo jau ir iki to laiko miestas, bet pilį galėjo pastatyti tas pats Utenis, tą įtvirtintą galingąją Utenos pilį, nes 13-14 amžiuje pagal archeologinius radinėjimus būtent buvo pastatytas galingiausia Utenos pilis tame laikotarpį, kai gyveno Vytenis. Ir šalia jos įsikūrėsi buvo jau iš daug senokai anksčiau miestas ir pagal kronikas 1281 metais valdė kunigaikštis Daumantas, kuris irgi galim su pūkevuru susiesti ir su tą pasaką, kurią girdėjot apie jo pabėgimą, apie konfliktą, nes Daumantas buvo pabėgęs į Pskovą Mindaugo konflikto su Mindaugu pasekoj. Ir kurio brolis Narimantas, keržitamas už pagrobtą žmoną su savo kariuomene, kurį laiką buvo Utena apsupęs ir pralaimėjęs Daumantas buvo priverstas pabėgti Pskovą. Hermanas Varterburgietis rašė, kad Livonijos magistras Vilhelmas de Vimeršeimas 1373 metais siaubė Viten. Ne Uten, bet Viten žemės. 1375 Uten. Tas pats žodis U ir V yra vokiškai dažniausiai taip pat rašomas. Taigi, senose kryžiuočių raštuose Utena vadinama Uten, Vitena ir Viteno žemė. Taigi, labai tikėtina, kad Vytenio, to sakykime, be Kernavės, be karinės sostinės Lietuvos, būtent Vytenio, Pūkevuro ir kitų Lietuvos valdovų, pilis galėjo būti Utenoje, remiantis vien tais istoriniais išlikusiais šaltiniais, kurie visiškai šiai dienai šalia Panevėžio ir mažiau be abejo reikšmingas miestas, nes Vytenis, pasiklausysim, ką jisai padarė, kad kiek jis visko, taip sakant, gindamas Lietuvą, prikretė šunybių iš kadų tiems puolančiai pusiai, tai keista, kad Utena iki šios dienos stoja, bet Utena tiesiogiai gali sieti savo pavadinimą, savo pilies pastatymą, ne miesto, bet pilies pastatymą ir su reikšmėjimo kaipo gyvenvietės būtent su Vyteniu. Tai jeigu uteniečiai girdi, tai yra gera proga jums susieti savo istoriją su karaliumi Vyteniu, nes visur yra įvardinamas karalius, jo? Ne tik karalius Mindaugas, bet karalius Vytenis taip pat. Ir karalius Vytenis, kaip aš minėjau, prie Chrismemelio 1315 greičiausiai žuvo mūšyje ir jo sūnus taip pat žuvo mūšyje, kuri turėjo tik tai vieną spėjamą, kurio vardas išliko kaip Svelegote. Vokiečių lietuviai sulietuvina tai kaip žvelgutis, o originalė rašosi Svelegote. Tai irgi įdomus pavadinimas su žodžiu gotas. Tai ir to pasekoj būtent Gediminas perėmė tą valdymą, nes Vytenio atšaka, Vytenio sūnus ir jisai pat žuvo visi mūšiuose. Ir dėl to tas padavimas, ta pasaka, kaip apie mūsų didvyrį tautos, kuris gynė mūsų valstybę, gynė tautą, ir Utena be abejo turėtų tuo labai didžiuotis ir pabandyti šiek tiek vietiniai kraštotininkai, istorikai dar atidžiau pažiūrėti tą Vytenio Utenos ryšį. Ir tikrai turėsit labai gražią progą, jeigu kas iš uteniškių girdi šitą laidą. Dabar pereinam prie pačio laikotarpio. Aš praeitą kartą kalbėjau apie ordinus katalikų bažnyčios, kurie tiesiogiai paklusdavo popiežiui. Ir tai buvo karinio organizacija, kuri kariniu būdu įjungdavo tas vadinamasias pagonių žemės į Dievo karalystę, kuriai vadovavo tiek popiežius, tiek imperatorius Šventosios Romos imperijos. Vienas dvasiniai karalystė, kitas žemiškai.
Tai 1312 metais, čia dar prieš pat mirtį, jau galim laimėti labai laikyti laimėjimų didelio Vytenio politikos. Buvo atvykęs popiežiaus legatas, jau ne iš Vatikano, bet iš Avignono. Ir paskelbė Livonijos ordinų interdiktą, tai toks kaip savotiškai vos neatskirimas nuo bažnyčios buvo už tą darbą, kurį jie darė. Tačiau, reiškiasi, buvo svarbu, kad Livonijos ordinas tuo metu buvo, taip sakykime, kaip tanko vikšrai pamušti. Tai tos vikšrus Vytenis, sakykime, labai sėkmingai nudaužė, nukalė. Ir taip buvo išvengta, sakykime, kovos galbūt netgi dviem frontais. Su kryžiuočio ordinu iš Prūsijos pusės ir su Livonijos ordinu, kuris tuo metu jau buvo bendras ordinas, iš tikrųjų tik tai tie, kad dvi politinės pusės viename ordine buvo. Jie buvo apjungti po Durbės mūšio berods. Taigi, jisai Vytenis jau kai buvo sąjungininkas Rygos pirklių, Rygos viskupijos ir jisai kovojo su pačių to Livonijos ordino, su to švenčiausios mergelės Marijos ordino filialu, kuris vadinas kalavijuočių ordinas. Tai buvo jo didžiulis politinis laimėjimas, kad jisai jau pradėjo bendradarbiauti su krikščionimis, pačiais krikščionimis prieš kovą su sektantiškoju katalikiškoju ordinu, kuris aukojo savo devam žmonės, tai yra kalavijuočių ordinu, kuris tiesiogiai be abejo pakluso popiežiui. Kai viskupai pakluso daugiau tam Šventosios Romos imperijos imperatoriui, kuris tuo metu buvo Vokietijai. Taigi, bet visa tai įvyko, žinokit, dar platesnėme kontekste ir jūs pamatysit, kaip iš tikrųjų viskas susiklosė, kodėl mums taip sėkmingai pavyko tos tanko vikšrus pamušti. Ir tankas sukosi vietoj, tai yra Kuršių žemėse, Livonijo, Lyvių žemėse, tai dabartinės Rygos teritorijoje įsitvirtino ir Prūsijai. Tai vyko dėl to, kad 1309 metais kryžiuočių švenčiausios mergelės Marijos vienolyno būstinė yra perkelta iš Venecijos į Marienburgą, dabartinis Malborko miestas Lenkijai, tai yra Marijos miestas, iš ko ir kilo mūsų žemė, nes mūsų padovanojo šitam ordinui kažkokie tai neaiškus veikėjai. Ta sostinė iš Venecijos į Marienburgą buvo perkelta dėl labai paprastos priežasties. Čia labai platus kontekstas europinis. 1308 metais popiežiai, 1305-1308, aštuntais jau buvo galutinis taškas, kuriame popiežiai buvo perkelti iš Vatikano į Avignoną. Tai yra iš Italijos į Prancūziją. Tai yra patarlė, priešas turi būti arti. Taip, Šventosios Romos imperijos karaliai, imperatoriai, matydami, kad per karinius tos vienolynus, per tos ordinus visus, per tos kryžiaus žygius, iš esmės visą galę, tiek politinę, tiek ideologinę dvasinę, įgauna ne kas kita, kaip šventasis tėvelis sėdintis Vatikane. O pasaulietinė valdžia tampa visiškai nebereikšminga, net nebeturinti karinės galios. Nes vienolynai, mergelės Marijos, Livonijos ordinas, kalavijuočių, sakykime, templierių ordinas, kiti kryžiuočių, Maltos ordinas, jie visi priklausė popiežiui. Tai galingiausia karinė jėga, kuri vadovavo visom pasaulietiniam armijom, buvo asmeninė popiežiaus armija. Ir tai, matydami imperatoriai, pasistengė, kad priešas būtų arti, taip sakant, kraugerį laikyk už gerklės. Ir tai popiežiui iš Vatikano perkelė į Avignoną. Ir ten Avignono ta tremtis vadinamoji buvo nuo 1305 metų iki 1378 metų, iki Algirdo laikų. Ir būtent tada, kai perkelė, mes perėmėm tą vaidmenį. Kryžiuočių ordinas nebeteko reikšmės, bet čia mes dar matom tą pereinamą į laikotarpį, kuriame imperatorius Romos imperijos stengiasi apriboti karinę popiežiaus galią ir patį tą didžiausią Europos kraugerį popiežių laikyti šalia savęs, nes pasaulietinė valdžia nebeteko jokios prasmės. Pamatė, kad slysta visa valdžia iš ranko ir teks su popiežium kitaip bendrauti, ką ir padarė.
Taip, 1300, o dar iš karto kontekstas, 1307 metais templierių vienuoliai, tie mistiniai templierių vienuoliai, buvo paskelbti už įstatymo ribų. Kai prasidėjo perkelimas popiežiaus į Avignoną, į Prancūziją, visa karinė pati stipriausia, galingiausia tiek finansiškai, tiek politiškai, tiek ekonomiškai, tiek visai kitom prasmėm, organizacija, templierių ordinas, buvo paskelbtas už įstatymo ribų. Tai yra popiežiaus asmeninė armija, pati galingiausia, sparnas, buvo parodytas, kas bus, jeigu neklausys Šventosios Romos imperijos imperatoriaus. Ir taip Frankų valdovas Filipas Teisingasis privertė popiežių atsisakyti politinio dominavimo Europoje. Ir popiežius perkeltas į Avignoną, o jo kariniai vienuolynai, kurie liko Europos centre, buvo nušluoti nuo žemės gyvųjų tarpo, nes popiežiaus vienuolių niekam nereikėjo gyvų, jie buvo labai geri mirę. Nes jeigu jie būtų nemirę, jie būtų padarę visą imperatoriaus šeimą, visų valdovų, didikų, paukoja savo devams inkvizicijos aparatą ir dar kitų dėka. Mes būtumėm turėję labai baisę valstybę, bet kai tai suvokė, jie išmušė tą karinę popiežiaus jėgą. Ir olikė, kaip pamatė, kas įvyko su templieriu, likę buvo tiesiog ištremti į pakraščius Šventosios Romos imperijos kariauti, mirti už tėvynę, taip sakant. Ir čia mes matom iš Venecijos iš karto su trenksmu išspiriamas kryžiuočių ordinas, visi ordinai, Maltos ordinas išspiriamas į Maltos salą, visi, ta prasme, kiek įmanoma toliau nuo Europos, nes sektantiškos, popiežiškos armijos niekam nereikėjo. Išskyrus tam, kad jie siūstų, vat, žudytų žmonės ir jų auksą, jų pinigus, jų siūstų kaip mokesčių pavidalę į biudžetą, kuris jau buvo tvarkomas pagaliau, pamažu, ne be popiežiaus, bet pasaulietinės valdžios. Taigi, templieriai atsidūrė Šveicarijoje ir iš čia Šveicarijos netgi vėliava yra su to surišta templieriškai ir šveicarai iki pačio saugo popiežių, todėl kad tai tie patys templieriai. Ir todėl į Šveicariją savotiškai irgi reikia žiūrėti, nes tai yra tiesiogiai susieta su templieriais valstybė. Tais metais 1307 taip pat Vytenis jau įjungė ir Polocką. Sakykime, Polocko, Vitebsko jau pakraštys tenai, iki pat beveik Vitebsko žemių, Polocko žemės į jau Lietuvos valstybę administraciją, į tą žemės, į pavietus. Ir tai buvo labai svarbus žingsnis į tą Rusija, arba Rutenija tuo metu, kur vėliau susiformavo tose žemėse būtent Baltarusija. Taigi Vytenis taip pat pakvietė ir pranciškonus, ir Naugardukę, įkūrė berods vieną irgi iš pranciškonų katalikiškų vieną pirmųjų vienuolynų Rusijoje. Tai irgi labai svarbus dalykas. Tuo pagrindu vėliau 1312-1316 būtent buvo ir Lietuvos metropolija sutvarkyta, kurią būtent Gediminas ir pabaigė. Tai yra Gediminas dalinai tos politinius žingsnius tęsė tai, ką pradėjo Vytenis. Ir kitas dar taip pat, aš jau kaip minėjau už praeitoje ir kada, kad Uzbekhanas, kuris ordoje suskilusia į keturias dalis įvedė islamą ir tokiu būdu budizmas ir šamanizmas buvo pašalinti ir pati orda pradėjo, tapo kaip Romos imperija šventoji katalikybės pagrindu, taip orda tapo islamo pagrindu ir plėtėja. Tai to pasekojo Rusija labai stipriai pradėjo norėti jungtis prie Lietuvos, kad jiems nereikėtų iš pravoslavų patapti musulmonais, islamo išpažinėjais. Taigi, mes matom, kad šie lūžiai su gile tokia žinių, netgi galim pasakyti žiniai, tai lietuviškai būtų šiai dienai profesorius, lingva franka kalba profesorius, lietuvių kalba išvertus yra žinys, profesorius. O universitetas žinyčia, tai yra vieta, kurioje mokinami ir mokina žiniai, tai kalbėkim gimtąją kalbą ir nepamirškim išversti, pavyzdžiui, Vilniaus universitetą, bet Vilniaus žinyčia.
Ne Klaipėdos, bet Klaipėdos žinyčia. Šiai dienai iš tikrųjų skamba, taip labai keistai, bet gražiai lietuviškai. Tai yra, o profesorius yra nekas kita kaip savo srities žinovas. Tai yra, jeigu žinovai susirenka, tai susirenka į žinyčią. Ar tai, žodžiu, Klaipėdos žinyčia, Vilniaus žinyčia, kurioje tvarkosi žiniai savo srities žinovai. Bet kokia atveju. Tai... Jeigu nieko prieš Aivarai padarom gal reklaminę pertraukėlę, atsipūsim ir tada vėl grįšime pulso eteriai čia, žiūri tikrovė. Do-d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 o
žiauri tikrovė. Kągi toliau eterija žiūri tikrovė ir Aivarai toliau kalbame. Tai vat būtent šie lūžiai su gilia žinių pramana padėjo sukurti, galima sakyti, išlaikyti Lietuvos didžiąją kunigaikštystę ir Gediminui sukurti Lietuvos imperiją, o Algirdui su Kestučiu ją išplėsti ir toliau, kaip matėm iš kitų girdėjot iš kitų paskaitų, Vytautas su Jogaila tai pabaigė tą darbą labai nesėkmingai. Tai yra, šitam laikotarpį mes matom Vytenio valdymo laikotarpį, kaip Vytenis teroru į terorą, kaip dabar 20 amžiaus kalbai, Amerikoje ypač mėgstama naudoti. Terorą, atsakysim, terorą. Tai yra į krikščionišką terorą, Vytenis atsakė mūsų lietuviškų terorų. Ir Gediminas, jeigu apjungė atskiras jau tas armatijos tokias žemės į naują darinį Lietuvos imperiją, o būtent šitas Vytenio gynybinis teroras sudarė prielaidas išlikti seniausiai Europoje, indoeuropiečių, sakykime, sarmatiškai, tai vadinamai dar kitai baltiškai, arijiškai, paveldą visai Europai, būtent Vytenio šitų tokių baisių iš tikrųjų karinių žygių metu į Prūsijos gilumą, į Lenkijos gilumą, į Livonijos, į Estijos netgi, tai sukūrė prielaidas išlaikyti seniausiai indoeuropietišką paveldą visai Europai, tai sarmatišką aš dar kitaip vadinu. Taigi Vytenis tuo pačiu pradeda derybų būdu labiau, jau nebe karinė jėga, nebesiūsdamas karinius dalinius, į Lietuvą pradeda įjunginėti visą Rutėniją. Tai irgi jo pradžia, jo žygių pradžia, dažniausiai per vedybas ir derybas buvo tokiu pat būdu įjungta pradėta į Rusiją, ko pasiekojo Algirdas jau rašė į patriarchų į Konstantinopolį, kad mes giname Rusus, Lietuva gina Rusiją, o Rusija dreba nuo tų visų vakarų europiečių ir bijo, o mes už juos atliekam darbą, todėl prašom sukurti atskirą metropoliją tą pravoslavišką, ką ir padarė. Taigi, mes matom, kad gynybinis karas, iš tikrųjų Vytenis, tie polimai viso buvo gynybinio karo daugiau išdava, bet ne tai, kad įsitvirtinom savo pilyse, tai vadinamai Nemuno pilių lanke arba ten vat, nuo Kelmės, nuo Šiaulių yra irgi milžiniškas pilių sankaupa, kur netyrinėta nuo Livonijos, irgi toks panašus pilių buvo ruožas pastatytas. Ir vienas iš žymiausių Vytenio karvedžių, tai yra generolų šiai dienai, turbūt būtų anglų kalboje, lietuviškai būtų karvedys, tai yra tas, kuris vesdavo karą visą. Tai buvo Dovydas daug, arba Daugvydas Gardiškis. Gardiniškis arba Gardiškis, Dovydas Gardiškis. Tai buvo vienas iš žymiausių Vytenio karvedžių. Būtent jisai surašė, būtent tas Dovydas surašė Gedimino laikais, su Gedimino jau jie, kaip patyręs karvedys į Brandenburgo žemės. Ir apie 1318-23, taip labai grubiai, buvo nužudytas Mazoviečio vieno už tai, kad kariam susipykus dėl moters, kurio iš tų karių ta moteris bus, jis atėjo per pusę su kardu padalino tą moterį ir pasakė, kiekvienam užteks. Tai už tai jisai buvo pervertas vieno iš mazoviečio kario. Pagal vardą panašu, kad jis buvo krikščionis. Dovydas, tai yra jau krikščioniškas vardas. Ir, kaip sakiau, žiauresnių dalykų kaip krikščioniškam pasauliu mes netrasime. Tai patys geriausi kariai iš tikrųjų yra krikščionis ir tai turėjo kito menį. Visi. Taigi, tokie akli kariai, kur nemato, ką daro, tai išskyrus tą pažadėtą Dievo karalystę. Taigi, didžioji Rutėnijos dalis buvo sujungta su Lietuva taikiai, vedybų sutarčių būdu. Viskas buvo derinant karinius gynybinius veiksmus kartu su tuo metu mūsų sąjungininkais, kurie žinomi kaip aukso orda, totoriais. Mes kartu derinam karinius žygius, kartu derinam gynybinius dalykus į Europą, bet mes nekovojom su jais to laikotarpiu. Trumpai laiką kovojo Mindaugas kovojo su jais dėl to, kad jis tapo krikščionimi. Kai jis nebetapo krikščionimi, mes vėl tapom sąjungininkais. Jo, tai va čia
irgi to laiko fenomenas, kurio niekas netyrinėja, tai yra mūsų bendradarbiavimas, sakykime, kovoje su Šventosios Romos imperijos kariuomenė, kartu bendradarbiavimas su Mongolijos kariuomenė. Tas sudarimas sutarčių su Rygos miestą tiesiog parodė tik tai, kad popiežiaus valdžia Europai silpsta. Ir tai buvo pakankamai gerai išnaudota. Ir Vytenio laikais be abejo buvo ir nesėkmingų žygių. Pavyzdžiui, vieno žygių metu 1294 metais žuvo 9000 rinktinių karių Lietuvos ir Vytenis vos su keliasdešimt karių iš apsupties prasiveržė. Tame netgi ordino maršalas karvedys pagrindinis žuvo. Ir tai 1294 metai yra svarbus tuo, kad tai buvo sunaikinta mūsų pagrindinę žinyčią, tai pasakykime, kuri buvo tuo metu berods, jeigu iš Romanovės perkelta į Rambovę, į Rambyną. Tai vat būtent 1294 metais buvo sunaikinta ir žinyčia Rambinė iš Prūsijos perkelta ir tada kažkur tai į kažkurią tai kitą vietą persikelia, greičiausiai toj pačioj Getijai, Žemaitijai, į vietą, kuri šiai dienai žinoma kaip Lopaičiai, netoli Varnių. Dėl to ir viskupija buvo įkurta prie Varnių, kad buvo ta senoji žinyčia, tas centras. O kur vėliau jinai pasitraukė, vėl čia ieškojimas archeologinės istorinės medžiagos. Vytenis 1292 metais, tas vat sunaikinimas mūsų žinyčios įvyko po to, kai 1292 metais Vytenis įsiveržė ir pasiekė tokį Lenkijos miestą Lenčicą ir ten sudegino visas bažnyčias, visus vienuolynus, berods visus gyventojus, taip pat pribaigė to miesto, nes jis berods popiežiui priklausė. Tai kaip popiežius su mūsų gyventojais elgėsi, taip Vytenis pasielgė su popiežiui priklausančiai žmonėms ir okupuotomis vietomis. Taigi, po to būtent buvo suruoštas į Rambinę esančią šventyklą, ir to pasekojo, to 1292 metų, Vytenis tapo pagrindiniu bažnytiniu dramų Europoje veikėjų, visoje Europoje. Tapo kaip velnio įsikūnymas, kuris naikina švenčiausiai sakramentą ir kaip pamokymas, nes pagal padavimą, būtent katalikų bažnyčios, jį nutrenkė žaibas po to Vytenį. Tai čia padavimas yra. Tai bažnytinis kaip ir visą laiką, jie ten moka pasakas arabiškas pūsti ir sekti iki pačiai dienai. Lietuviškų pasakų neskaito, bet arabiškas labai sėkmingai pučia. Tai to pasekoj Vytenis tapo dramų pagrindinių Europoje veikėjų. Ir dar reforma iš tikrųjų buvo svarbi, kurią padarė Vytenis, tai kad jis įjungė krikščionių karius į mūsų, sakykime, nekrikščionišką armiją. Nes pamatė, kad mūsų karių nebeužtenka ir jis įjungė krikščionių kariuomenę į Lietuvos kariuomenę, kuri tuo metu nebuvo krikščioniška. Tai yra krikščionis, aš turiu omeny pravoslavus, dar kitaip vadinamus stačiatikius. Tai yra patrigubino, paketurgubino, sakykime, mūsų kariuomenę, būtent Rusijos, tuo metu Rusijos, dabartinės Ukrainos, Baltarusijos dėka. Tai yra, buvo formuojami kariniai būriai, ne tik tai iš pagonių vadinamųjų, bet buvo formuojami ir iš krikščionių, ir sėkmingai, kaip ir krikščionis su krikščionimis kovojo, nes ten buvo schizma tarptų, ir tie vieni tikėjo į Dievą, kad kyla sūnus ir šventoji dvasia iš tėvo, o kiti tikėjo, kad iš tėvo ir sūnaus kyla, ir dėl to, vadinasi, buvo gera priežastis tuo metu vienas kitam gerklę perpjauti. Nu, ką Vytenis ir išnaudojo. Tai, ta prasme, nepamirškit, krikščionių pasaulis yra labai įdomus ir būtų kvaila jo neišnaudoti iš vienos pusės. Taigi, buvo sukurta nuolatinė, jau buvo taip nuolatinė armija, bet buvo sukurta nuolatinė armija ir iš krikščionių tame laikotarpyje. Pilise tuo metu būdėdavo pastoviai nuo 80 iki 120 karių.
Tai buvo tiesiog mūsų senoviški karybos papročiai, kur turėdavo, bet tai buvo dažniausiai pašauktiniai. O Vytenis jau visiškai performavo ir padarė, taip sakykime, profesionalią liktai armiją, kuri nieko kito neveikia, kaip tik tai gyveno iš to, ką atimdavo iš popiežiaus, o popiežis gyveno iš to, ką atimdavo iš jų. Kentėdavo, kaip ir visą laiką, paprasti žmonės. Savo laikotarpį, pavyzdžiui, tarp 1295 ir 1315 buvo surengta 10 galingų tokių žygių į Prūsiją ir į Lenkiją. Dar papildomai apie 5-6, tai kurių pasekoj visgi lietuviai nebuvo sunaikinti, sutriuškinti, tai parodo, kad mūsų valstybė tuo metu galėjo atsilaikyti prieš visą tą galingą Šventosios Romos imperijos karo mašiną. Dabar iki to laiko, iki 1295-94 metų valdė spėjama Pukevuras Butvidas. Tai vat aš ir pradėjau nuo to pūkio, kad Pukevuras išsiverčia senąją kalbą kaip drakono karys, slibino. Tai yra tas reikėtų patyrinėti labiau, aiškus, etimologiškai, bet Pukeviras, Butvidas yra tiesiogas surištas su to slibinu ir jeigu pasakose paimsim, tai tas makas, kuris valgo žmonės, tai yra karo ženklas, tai yra mirties ženklas ir tai tiesiog parodo, kad tai buvo jau tuo metu karių luomas, kuris nieko kito neveikdavo, kaip tik mirdavo gindamas tėvynę, bet jeigu nebūtų popiežiaus su arabiškom pasakom, nebūtų reikėjo ir ginti tėvynės, kurią mes ir prakišom, todėl ir Marijos žemę pavadino. Tie, kas laimėjo ir švenčiam, jiems svarbia šventės, o tokį kaip karalių Vytenį, Pukevurą Butvidą, daugelis turbūt Pukevurą Butvidą, iš viso pirmą kartą girdi. Todėl, kad mes žinome, kas yra Šventas Jonas ir kiti arabai, bet mes nežinom, kas yra mūsų didvyriai. Bet arabų didvyrius visus mes labai gerai išmanom. Tai dar kartą galimybėj pasinaudos, įskreipsios į bažnyčios tėvus, kad pagaliau pradėtų skaityti didvyrius apie šventuosius kiekvieno krašto. Lietuvoje mes turim pilną šventųjų, Latvijoje turim pilną šventųjų, Rusijoje turim pilną šventųjų, Prancūzijoje turim pilną šventųjų. Kodėl mes arabų gyvenimą studijuojam ir tyrinėjam? Laikas pabūsti iš to svetimo sapno ir pagaliau atrasti tos įkvėpiančius pavyzdžius pas mus visose žemėse mes jų turim. Galutinai prūsus pavergia kryžiuočiai, tai yra Vatikanas, 1283 metais. Tai yra, beveik pilnai buvo sunaikintas, sakykime, tas pasipriešinimas prūsų, buvo genofondas, galima sakyti, irgi pakirstas, kuris apie 15-16 amžių pilnai ir išnyko kaip reiškinys prūsų tauta, bet tik tai dėka teroro. Ir mes matome, kad būtent 1283 metais baigėsi tas vadinamasis prūsų laisvės kovų. Negalim vadinti jų sukilimais, nes sukilti gali prieš teisėtą valdžią. Šiuo atveju popiežiaus valdžia nebuvo teisėta šitose žemėse ir todėl jos istorikai turėtų pavadinti kaip prūsų laisvės kovos. Nes koks tai sukilimas? Tada ir partizaninis karas Lietuvoje buvo sukilimas prieš teisėtą sovietų valdžią ir panašiai. Nu, tai atsiprašau. Tai vat parodo vėl, ką padarė su mūsų istorija. Vien pavadinimas. Sukilimas ir laisvės kova įvedat ir viskas savo vieton atsistoja. Buvo didžioji dalis jau 1309, tarp 1283 metų atkelta persikėlėlių iš Olandijos, iš Vokietijos, iš dabartinės Austrijos tenai. Buvo labai daug persikėlėlių, nes nebeliko gyventojų tiesiog Prūsijai ir net Livonijoje, todėl netgi dabar pažiūrėkim, kiek yra Latvijoje ir rusų santykis, ar ne, ten vos ne vienas Latvijas, vienas rusas. Tai šiuo atveju rusai ten atsirado dėl to, kad išnaikino vokiečius po antro pasaulinio karo. Tai galim įsivaizduoti panaši situacija ir buvo ir Prūsijoje, kur būtent vienas prie vieno vos negavosi, kad tie atsikėlėliai buvo papildyti žudytais arba paukotais katalikų bažnyčios vardu žmonių kiekis, kad tiesiog jisai būtų. Dabar Butgeidis, Pukevuras, Butvidas, įvairiausiai vardai yra, spėjama, kad jis pradėjo valdyti apie 1285 metus ir būtent pietinėje Tverės kunigaikštystės, kur Tverės kunigaikštystė, ar ne, jisai po pralaimėjimo totorių būtent Rusijai, totoriškai Rusijai. Tai
dėl to, kad Daumantas tuo metu valdė Pskovą. Ir va čia tas laikotarpis, kurį reikėtų po naujų metų iš tikrųjų perkelti, nes ten vienas po kito kunigaikščiai keičiasi nuo pat Mindaugo nuo pat Durbės mūšio 1260 metų iki Vytenio, galim sakyti, atėjimo, iki 1294-95 metų yra tiesiog makalynė, nes niekas nesuvokia, kokią strategiją reikia šiai dienai taikyti. Ką daryti su tais reiškiniais, kurie prasidėjo aukso ordoje, kurie prasidėjo švenčiausios Romos, šventosios Romos imperijos okupuotose žemėse. Buvo tiesiog ieškama išeities ir buvo keičiamos strategijos, taktikos ir dėl to keitėsi tie karvedžiai, bet keisdavo jo žiniai. Ne karvedžiai patys pasakydavo, kas jie yra, bet būtent žiniai parinkdavo. Ir todėl va tie giminystės ryšiai visiems iki pačiai dienai nesuprantami, nes ne pagal giminystės, ne katalikiškai mes modelių taikėme. Pas mus buvo šiek tiek kitoks ir tai buvo ta pati meritokratinė pagal galimybę. Koks protas, kokios galimybės, pagal tai būdavo atrenkami ir valdovai. Tai šiuo atveju aš tą laikotarpį paliksiu kitiems metams, labai skaudu. Ir tik tiek, kad priminsiu, kad dar perskaitysiu tokias kocebių eilutes prieš pabaigą. Tai yra užbaigtas stovi prieš mūsų akis piešinys senovės nepergalėtų lietuvių, kaip ir kas jie buvo. Pirma, negu krikščionis pasėjo jų tarpą naują tikėjimą su naujomis įdomis, rods jie nebuvo pasiekę aukštos kabutėse kultūros, kuris kleidžia kabutėse šviesą. Ir nugalabija papročius, bet kas jos gali pavadinti laukinės? Ar tikėjimas ir prietarai tik tokiomis formomis nebuvo jiems bendri su krikščionimis? Tam tikrose dorybėse anie ėmė viršų. O kad jie neįstengė suprasti, kad žmogus Romoje sėdintis, Vatikane, turėjo galybę jos kam nors dovanoti, buvo jų tamsumas? Kad jie savus dievus savą stiginę, tai jų nusikaltimas? Kad jie už savo razbainiškiškus antpolius kruvinai keršijo, tai buvo jų pagėdimas? Bagoti žmonėmis ir kaimenėmis, laimingi, laisvėje, be krikšto, nubėdnėję, suvargę vergai po krikštyjimo. Svetimylista, svečių, draugiškumas svečiams, išgeso, saunorumas, egoizmas, užsidegė. Gero linkėjimas užleido vietą nepasitikėjimui, draugiškumas veidmainystiai, senos dorybės pradingo, naujos negalėjo įsišaknyti per kraugeriškumą ateivių ir vergystę jiems. Toji katalikų sekta, kuri taip mėgiai su degančiu pliauska ir su kardu rankoje žengė per užmuštuosius, kada tai buvo pakrikštytųjų lavonai, išvertė šventus ąžuolus, kurių kritimas sunaikino pasėlius aplinkui. Jie pasodino degantį kryžių ant kapų ir nedaugelį pabėgėlių paliko tik tai ašaras dėl apmazgojimo krauju jų nekaltų protėvių nuo neapkestojo kryžiaus. Tokia yra mūsų istorija ir tai yra priešpaskutinė laida. Sekančią laidoje mes kalbėsime apie šventes, apie tą galbūt kažkiek tai deviškumą, kurį mūsiškiai senieji žmonės suprato kitaip negu šios dienos žmonės. Ir kągi aš visiems galiu tik tai padėkoti už tą laidų klausimąsi, už jūsų buvimą kartu ir lauksim sekančiai paskutiniai šiais metais laidojim, sekantį penktadienį. Ačiū. Dėkui, Aivarai, ir tau. Susigirdėsim, kaip Aivaras minėjo, kitą penktadienį nuo 11 valandos Puls eteryje. Beje, kartojamas laidos vyksta sekmadieniais nuo 12 valandos. Taip pat galite laidas parsisiųsti apsilankę mūsų puslapyje pulsas.lt. Šiandien tiek, iki. Per kalnus saulė ritasi, kaip amžinas ugniakuris. Ugnim viršūnės užkuria, žiedais plačiai pasiberia, sniegais dainuoja spindinčiais, ledais dainuoja skambančiais. Ir rodos nėra spindulio, kuris kristų tylėdamas, ir rodos nėra atgarsio, kuris gimtų nemylimas.
ir aš, iš kalno modamas pasauliui šiam dainuojančiam, lenkiuos į žemę žydinčią, glaudžiuos prie jos garuojančios. Ir kažkas toli aidija, ir kažkas vėjų skambina, širdis pati kūrenasi, daina pati dainuojasi. Pulsas FM.